Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu jūs matyti, mes sveikinamės savaitės viduryje, neįprasta. Na ir visais kitais dalykais šis epizodas taip pat bus visiškai neįprastas. Pirmiausia, jisai bus iš keturių dalių. Keturios atskiros istorijos, aš tiesiog nebespėjau jas sudėti kaip atskirius epizodus. Šis epizodas yra paskutinis YouTube kanale, toks, kokį jūs matėte visus tuos pusantrų metų. Kas bus su šiuo kanalu, aš nežinau, mes apie tai pasikalbėsime, bet žinau tik tai vieną, valstybė nenori, kad tokie žmonės kaip aš YouTube egzistuotų. Atėjo orkų amžius. Apie viską iš eilės, keturios istorijos po 15 minučių, kiekvienai, netrukus, o dabar svarbiausias dalykas – Ukraina. Jūs žinote, kad važinėjau tenai, vežiau paramą, tikrai skiriau daug laiko, skiriau daug savo lėšų. Paskutinį kartą tenai važiuoju kitą savaitę. Galvoju iš to padaryti epizodą, vargu bau ar spėsiu tai padaryti. YouTube aš jau epizodų dėti kol kas negaliu. Sudėsiu tai į Facebooką su tekstais, nuotraukomis, taip pat sudėsiu tai patronams, bet esminis dalykas yra čia ne mano epizodai, bet pats svarbiausias dalykas yra tai, kad mes galime padėti Ukrainoje besikaunantiems žmonėms. Jie kaunasi už mus, jie aukoja savo gyvybės. Dėkujam vam za tų dopomogų, jaką vy robite dėl nas, į vy dužo dysno dopomogaite v našai boratbi skončinami kacavskimi tvarimi. Slavo Ukrainiai! Herojai, spasybė, ačiū, dėkujam. Aš žinau, kad jūs tai girdėjote labai labai daug kartų, dėl to jūs galite padaryti du dalykus. Vienas dalykas, nueikite į mano Facebook paskyrą ir pasižiūrėkite mano viešus įrašus. Man reikia jūsų pagalbos, jeigu jūs tokią pagalbą galite paskutinį kartą man suteikti, kalbant apie Ukrainą. Daug kartų šiame epizode skambės žodis paskutinį kartą, na taip simboliška. Taip pat aš atsisveikinu su savo talismanu, kuris buvo nuo pirmos iki paskutinės laidos ant mano palangės. Jūs matote, dabar atsirado ant knygos Squid Game figūrėlė, na, o mano vukis, Čiuvaka, persikėlė prie Tintino ir jisai laukia vieno iš jūsų. Tai yra, jūs jį galite nusipirkti, visi pinigai, kurie bus už jį sumokėti, bus skirti paramai Ukrainai. Pamatysite, kaip aš juos išleidau. Šiuo metu, kiek pamenu, pasiūlyta suma didžiausia yra 222 eurai. Taip kad nueikite į mano Facebook paskyrą, jeigu norite, pasiūlykite daugiau ir jūs tokiu būdu prisidėsite. Tai yra pirmas ir paskutinis kartas, kai mes renkam pinigus paramai Ukrainai. To niekada nebuvo. Mes rinkom paramą daiktais, žmonės dovanojo automobilius, pirko vaistinėles, turniketus ir taip toliau. Na ir dar vienas labai svarbus dalykas yra tai, kad jūs galite padėti Ukrainai, net ne atverdami savo pinigines. Aš žinau, kad žmonės skiria viską, ką galėjo ir nėra taip paprasta atsistatyti, bet mes kalbame apie mokesčių deklaracijas, mes kalbame apie gyventojų pajamų mokestį. Tai jeigu jūs skiriate gyventojų pajamų mokestį, jūs galite tai padaryti šį kartą skirdami į Blue and Yellow, tai yra seniausia Lietuvoje parama Ukrainai renkanti organizacija. Blue and Yellow, taip pat Jonas Ohmanas padeda ir šios kelionės metu. Ačiū jam labai už tai. Ir tai, ką jūs norėjote pervesti man arba bet kuriai kitai organizacijai, na, taikos metu galbūt įprastai jūs tai ir darytumėte, aš siūlau persigalvoti ir vis dėlto pervesti Blue and Yellow. Ir daug kas sako, žinot, ten ta parama nukeliaus lapkričio mėnesį. Aš žiūriu tokius žmonės ir galvoju, jūs rimtai tikitės, kad iki lapkričio mėnesio situacija susitvarkys, išsispręs, karas pasibaigs, Ukraina vėl bus tokia, kokia buvo, ar net geresnė. Really? Rimtai? Really? Rimtai. Daug dieve, kad Ukraina pradėtų, bent jau pradėtų gydyti tas žaizdas, kurios atsivėrė ant jos kūno ir be jokios abejonės visos įmanomos paramos reikės. Niekiek nebijoju, kad Blue and Yellow, jeigu reikės vežti kiek kitokią paramą negu šarvuotos lemenės ar termovizoriai ar šalmai ar panašiai, jie būtent tokią paramą ir veš, jie puikiausiai žino, ko reikia. Tikrai teko kalbėti su daug žmonių Ukrainoje, tikrai pats puikiai žinau dabar tenai situaciją ir tiesą pasakius, manau, kad mes galime padėti ir turime padėti pirmiausia ten, nes saugumas yra prioritetas numeris vienas. Visa kita yra išvestiniai dalykai. Taikos metu sūnus laidoja savo tėvus. Karo metu tėvai laidoja savo sūnus. Na ir viskas, dabar mes keliaujame prie pirmosios temos, aš iš karto paaiškinsiu, kodėl šis epizodas yra paskutinis epizodas YouTube kanale.
Jūs matėte, kad šiai epizodo daliai apibūdinti aš pasirinkau žodį cenzūra. Kągi jis reiškia, visuotinė lietuvių enciklopedija sako, kad cenzūra tai yra žiniasklaidos ir kitų informacijos priemonių valstybinė priežiūra ir kontrolė, kurią atlieka specialios institucijos. Mano atveju tokia institucija yra Lietuvos radio ir televizijos komisija. Šiandien, tai yra balandžio 25 dieną, pirmadienį, kai aš įrašinėjau šį epizodą, paskutinį epizodą aš gavau štai tokį laišką. Pavadinimo neskaitysiu, tuščias biurokratinis tekstas, kurį yra sudėtinga suprasti, susistabdykite video ir paskaitykite visą laišką, jeigu norite, bet esmė yra labai paprasta, tai yra šių metų kovo 30 dieną komisija priėmė taip vadinamas gairės dėl vlogerių veiklos reguliavimo, jos atgal negalioja, tai yra labai gera žinia, nes mes iš esmės sugriautume lietuvišką YouTube'ą, mano įsitikinimu, mano kanalą tai tikrai tektų uždaryti. Na, bet jos galioja į priekį ir čia yra nurodoma. Gairėse nurodyti požymiai, kuriems esant asmenys keliantis turinį į dalyjimosi vaizdo medžiagą platformą, YouTube'ą, Facebook'ą, TikTok'ą ir kitas, galėtų būti laikomi užsakomųjų audiovizualinės žiniasklaidos paslaugų teikėjais. Gairėse taip pat nurodomos išimtis, kokios paslaugos nelaikytinos užsakomosios audiovizualinės žiniasklaidos paslaugomis teikiamomis per dalyjimosi vaizdo medžiagą platformą. Remiantis minėtomis gairėmis, jūsų dalyjimosi vaizdo medžiagą platformos YouTube kanalas laikytinas užsakomąją audiovizualinę žiniasklaidos paslaugą, todėl tokios veiklos vykdymas reikalauja pateikti prašymą remiantis įstatymo 33 straipsnio pirma dalimi. Na ir čia referuojama į gana seną įstatymą, kuris iki tol taikytas radio ir televizijos programų transliavimui ir retransliavimui, kitaip tariant, vlogeriai yra visiškai prilyginti komerciniam radio ir televizijos stotim, radio ir televizijos kanalams. Padėtis susikomplikavo. Taip pat čia yra nurodytas terminas, iki kada reikia tai padaryti, iki balandžio 29 dienos, dar šią savaitę, na, o to nepadarius, grėstų bauda nuo 140 iki 600 eurų. Ir man apie tai pranešė komisijos pirmininkas Rimantas Bagdzevičius. Dviratukas mano niekaip nesustoja. Aš minu į priekį ir dainas dainuoju. Bet žmonės neturėtų bijoti savo valdžios. Valdžia turėtų bijoti žmonių. Ką šitas sprendimas reiškia vlogeriams? Pirmiausia, be jokios abejonės bauda nuo 150 iki 600 eurų tikrai nieko labai stipriai neišgazdins. Tai yra tiesiog tušės reikalas tie žmonės, kurie sukčiavo internete, mes netrukus apie tai pasikalbėsime kitoje epizodo dalyje. Tie žmonės, kurie užsiema įvairios ten priešiškos propagandos, skleidimų, tarnauja Kremliui, skleidžia sąmokslo teorijas, jiem net ir tie 600 eurų yra vienas juokas. Problema yra visai kita. Aš pats mielai susimokėčiau 150 eurų, 600 eurų tam, kad galėčiau tęsti veiklą. Tačiau šitie žmonės patys to nesuvokdami įdavė didžiulį sunkų vėzdą tokiem žmonėm kaip Švinius, Uspaskichas, su jais aš dabar esu teismo procesuose, ir visiems kitiem, kurie tuo vėzdu galės mojuoti labai paprastai. Štai čia yra didžiulis ilgas visuomenės informavimo įstatymas, aktuali redakcija, kiekvienas gali susirasti kelių mygtukų paspaudimu ir Google pagalba. Galite pasižiūrėti, kiek čia straipsnių, kurie reglamentuoja žurnalistų žiniasklaidos veiklą. Na, jūs galite susirasti, pasižiūrėti, tai yra ir kaip turi funkcionuoti žiniasklaidos priemonės, žurnalistų atsakomybė, kaip yra reglamentuota valstybės parama, vidaus taisyklės ir taip toliau ir taip toliau. Žodžiu, tai yra pakankamai sudėtinga sistema, kuri dabar tampa aktuali ne tik tai didelėm žiniasklaidos priemonėm, bet kiekvienam iš jūsų, jeigu jūs dalinate savo nuomonę ir jeigu jūsų auditorija yra pakankamai didelė. Na, bet aš jums noriu parodyti 43 straipsnį, tai yra visuomenės informavimo profesinė etika. Profesinės etikos normas, kurių privalo laikytis viešosios informacijos rengėjai, skleidėjai, žurnalistai, nustato Lietuvos žurnalistų ir leidėjų etikos kodeksas. Toliau kodeksas, na ir kiti teisės aktai. O štai čia yra Lietuvos žurnalistų ir leidėjų etikos kodeksas, kuris buvo priimtas 2005 metais, birželio 10 dieną. Na, jūs matote, kad žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos vadovas, inspektorius Romas Gudaitis, pasirašė štai šį kodeksą, kai jis buvo skelbiamas, na, ir jūs galite susipažinti, kad tai yra
pagrindinis dokumentas arba vienas iš pagrindinių dokumentų, kuris šiuo metu reglamentuoja visų vlogerių veiklą. Kad jūs suvoktumėte, 2005 metais, lygiai tais pačiais metais, atsirado ir pats YouTube kanalas. Kaip mažytė platforma, galite pasieškoti pirmųjų video, kaip jie ten atrodė. Labai gerai. Žmonės, kurie kūrė šį etikos kodeksą, jis paskui kelis kartus yra redaguotas, bet tuo metu jie apskritai neįsivaizdavo, kas yra YouTube'as, aš jums galiu tai garantuoti. Na ir jūs galite pasižiūrėti į straipsnius, kurie šiuo metu yra privalomi Lietuvos vlogeriams. Pavyzdžiui, trečias straipsnis. Grabdami žmogaus teisę gauti teisingą informaciją, žurnalistai ir viešosios informacijos rengėjai turi skelbti tikslias, teisingas žinias ir įvairias nuomonės. Perteikdami įvairias nuomonės, žurnalistai ir viešosios informacijos rengėjai neturi skleisti teisę ir etiką pažeidžiančių nuomonių. Žurnalistų ir leidėjų etikos kodeksas yra didelis dokumentas. Mes tikrai negaišime laiko, sustodami prie kiekvieno straipsnio, pažiūrėkime į pirmosius ir jūs suprasite, kad visur situacija yra panaši. Na, pavyzdžiui, profesinė etika. Žurnalistas yra suvokiamas plačiaja prasme kaip mediatorius, kuris pasiema temą, surenka skirtingas nuomonės, priešingas nuomonės, pateikia jas vertinti savo auditorijai. Jūs beveik niekada nerasite straipsnių arba laidų, kur žurnalistas pradėtų kalbėti pirmuoju asmeniu. Sakytų, aš manau taip, aš manau kitaip. Na, įsivaizduokite kokią nors panoramą, kur diktorius sako, žiūrėkite, mano ten mylima Šimonytė arba mano nekenčiamas Uspaskichas padarė tą ir tą. Jeigu jis tai pasakytų, jis iš karto atsidurtų arba teisme, arba Visuomenės informavimo etikos asociacijoje ir jis pralaimėtų. Tai yra, mes esame pripratę, kad žurnalistai net slepia savo politinės pažiūras, savo politinės preferencijas, už ką jie balsavo ir taip toliau, todėl kad jiem tai trukdytų darbe. Na, bent jau taip, kaip tai buvo traktuojama iki šiol, yra suvokiamas kaip objektyvus informacijos pateikėjas visuomenį. Kai mes kalbame apie vlogą, mes visiškai turime priešingą situaciją. Žmogus, kuris dirba tinklaraštininkui, jis pateikia savo nuomonę. Ta nuomonė dažnai yra visiškai netiška, jinai yra aštri, jinai gali kažką įžeisti, bet jinai yra argumentuota, jinai yra paremta faktais. Tai nėra vieta, kur tu galėtum užtikrinti nuomonių įvairovę. Jeigu jūs įsijungiate Skirmanto Malinausko kanalą, jūs žinote, kad YouTube jūs rasite ne plačią nuomonių įvairovę, platų nuomonių spektrą, o mano asmeninė Skirmanto Malinausko nuomonė ir jinai jum yra įdomi. Jeigu jūs įsijungtumėte, nežinau, Paul Demiko ir jūs pamatytumėte ten kitą žmogų kalbantį, klausimas, ar jūs apskritai tai žiūrėtumėte, kur yra problema. Problema yra tai, kad kai buvo kuriamas žurnalistų ir leidėjo etikos kodeksas, apie YouTube kanalus apskritai negalvota. Kanalai ten turima galvoje televizijos kanalai. Ir sakoma, kad televizijos kanaluose, kur yra daug skirtingų laidų, ar ne, taip pat informacinės laidos, žinios ir panašiai, kad ten būtų nuomonių įvairovė. Ir tai yra taikoma žiniasklaidai profesionaliai, kas yra visiškai suprantama. Daugeliu atveju tai yra žmonės, kurie yra baigę žurnalistiką. Yra visa redakcija, yra redaktorius, yra redakcinė politika. Ir taip toliau. Kai mes kalbame apie pavienius asmenis, kurie, pavyzdžiui, iš miegamojo, iš virtuvės, iš kokių nors, nežinau, žaidimų kambario dalinasi savo nuomonę, nesvarbu apie ką, tokius standartus jiem taikyti, reiškia juos pasmerkti, pralaimėti institucijose, po kurias jie bus tampami ir pirmiausia teismuose. Visiškai nesąmonė. Ir tai nėra tik tai mano pasvarstymai arba prielaidos. Tai yra praktika, kurią jau suformulavo prieš keletą mėnesių Vilniaus miesto apygardos teismas, kuriam buvo pateiktas apeliacinis skundas, jį pateikė Lietuvos futbolo federacija ir Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Tomas Danilevičius. Jeigu aš būčiau pralaimėjęs, man tai būtų kainavę 10 000 eurų. Tam, kad jūs suprastumėte, taip pat būtų ištrinti mano skundžiami epizodai. Ką konstatavo teisėjo kolegija, trijų teisėjo kolegija. Be to, apeliacinės instancijos teismo vertinimu nepaneigtas ir atsakovo tikslas neskleisti informaciją ir informuoti visuomenę, o išsakyti savo nuomonę ir ar patirti jam pačiam arba visuomenį aktualiais klausimais. Kol vlogerių veikla Lietuvoje nesureguliuota ir apskritai nereglamentuota, atsakovo video įrašai negali būti vertinami kaip žurnalisto saviraiškos laisvė ir atsakovui negali būti taikomi tie patys reikalavimai kaip visuomenės informavimo priemonė. Nurodytas aplinkybes konstatavo ir Visuomenės
informavimo etikos asociacija 2020 m. gruodžio 17 dieną, informuodama šalis, jog Skirmantas Malinauskas žurnalistu nelaikytinas ir skundžiamam vaizdo įrašui Lietuvos visuomenės informavimo etikos kodekso nuostatos netaikytinos. Taigi apeliacinės instancijos teismas konstatuoja, jog pirmos instancijos teismas pagristai nustatė, jog atsakovas pateikė savo nuomonę, kuri turėjo faktinį pagrindimą ir kadangi atsakovas nėra prilyginama žurnalistui, jo saviraškos teisės turinys yra platesnis, bei jam netaikomos visuomenės informavimo priemonių įstatymo ir ar visuomenės informavimo etikos kodekso nuostatos. Dėl nurodytų priežasčių apeliacinis skundas negali būti tenkintinas. Visuomenės informavimo etikos kodeksas tai yra tas pats buvęs žurnalistų ir leidėjo etikos kodeksas, šiek tiek atnaujintas, aš miniu tą teisės aktą, kuris yra minimas visuomenės informavimo įstatyme. Visi minėti straipsniai yra ir visuomenės informavimo etikos kodekse. Susiraskite, na jūs pamatysite, kam yra skirti šie etikos kodeksai. Jie tikrai nėra skirti vlogeriams. Jie tikrai turėtų būti iš esmės keičiami prieš pradedant juos taikyti asmenims, kurie tiesiog socialiniame tinkle YouTube ar kituose socialiniuose tinkluose video formatu dalinasi savo nuomonę, bet taip neatsitiko. Ir aš anksčiau galvojau, kad tai yra tiesiog nekompetencija. Aš anksčiau galvojau, kad kai žmonės yra sodinami į tam tikras pozicijas, vadovų institucijų pozicijas, yra vertinamas išskirtinai jų politinis lojalumas. Na, jeigu tu kažkur kažkam padėjai, tai tau atsilygins kėde. Ir visiškai nesvarbu, kad tu tam neturi kompetencijos, kad tu tam neturi žinių ir patirties. Na, kokia yra su visa pagarba aktoriaus Rimanto Bagdzevičiaus patirtis, kalbant apie YouTube, ar jisai turi kanalą, man nepavyko jo rasti, ar jisai kada nors yra įdėjęs bent vieną video, ar jisai žino, kaip visa tai veikia, aš to labai abejoju, bet jisai yra labai nusipelnęs Seimui ir kai Seimas skyrė jį, kai skyrė jo pavaduotojus, klausimai buvo labai labai aiškus. Manau, kad vienas iš turbūt svarbiausių darbų, bent jau artimiausių metų, tai bus susijęs su televizinėmis platformomis, kurios transliacijas vykdo internete, tokios kaip Laisvės televizija, Skirmanto Malinausko kanalai ir visi kiti. Daug apie mane žino. Ir dar viena svarbi detalė yra tai, kad žurnalistų etikos normos nėra taikomos turiniui, kuris yra tiesiog juokai, humoro laidom, pramoginiam laidom ir taip toliau. Tai yra žmonės, kurie kuria stand-upus, laikykite ten kaip humoro laida, jie yra visiškai saugus, jie gali daryti fotomontažus, jie gali sakyti labai aštrius dalykus, jeigu tai yra pateikiama kaip humoras, jeigu tai yra, na pavyzdžiui, teismų traktuojama kaip humoras, kaip pokštas, kaip juokas, tokiu atveju atsakomybės tiesiog taikoma nėra. Problema, kad aš nedarau humoro laidos, galbūt tai yra mano kanalo ateitis, nors iš manęs tikrai humoristas būtų greičiausiai prastas. Kitas dalykas, kad yra temos, iš kurių juoktis yra sudėtinga. Vienas dalykas yra apžvelgti įvykusias savaitės aktualijas, ten svarbiausias temas, ir kitas dalykas kalbėtis apie labai aštrius klausimus su žmonėmis, kurie dalinasi tą informaciją ir vargu bau, ar jie nori, jog iš to būtų pasijuokta. Kas lieka, jeigu tu nesi žurnalistas, o esi vlogeris ir nekuri humoro laidų? Šį reikalą užbaigsiu vienas. Taigi, įvertinę situaciją, pasigilinęs, pasitarę su teisininkais, aš matau vienintelį sprendimą – keliauti į Patreon ir kol kas pamiršti apie YouTube, pasižiūrėti, kokiegi susiformuos praktika. Gairėse yra labai labai daug neiškumų, dviprasmybių, visiškai nesuprantamų sąvokų. Na, pavyzdžiui, viena tokių sąvokų yra reikšminga auditorija. Ką reiškia reikšminga auditorija, reikšminga žmonių skaičius, ar tai yra 1000, ar 10 000, ar 100 000. Taigi, aš keliauju į Patreon, aš esu priverstas paslėpti savo patronų skaičių, taip pat savo pajamas, nes aš nenoriu, kad tas mano patronų skaičius taiga taptų reikšminga auditorija, tegul LRTK priima sprendimus, kurie galiotų visiems, jeigu, pavyzdžiui, 3 000 ar 4 000 auditorija pasirodys reikšminga, aš visus pasveikinsiu, nes mums visiems taiga pradės galioti visi šitie norminiai aktai, apie kuriuos aš kalbėjau, ir mes visi būsime prilyginti žurnalistams. O čia tai geras. Tikrai manau, kad tai būtų kvailystė, kol kas aš manau, kad yra visiškai saugu man likti vlogeriu būtent Patreon paskyroje. Aš nesiruošiu niekur registruotis, aš nesu žurnalistas, aš nesu televizijos kanalas. Taip pat galime pasinaudoti kitomis išimtimis, tai yra šitas reguliavimas yra tik tai audio ir vaizdo kūrybai, ar ne, tai yra video ir audio
klipams. Jeigu mes kalbam apie tekstą, čia Lietuvos radio ir televizijos komisija jokių galių neturi, todėl aš pradėsiu daugiau rašyti savo Facebook paskyroje. Jeigu jūs žiūrite šį epizodą, aš nesiūlau jum prenumeruoti mano kanalo, aš siūlau jum nueiti ir susirasti mane Facebook'e, pradėti mane sekti, mano įrašai yra vieši. Svarbiausiomis istorijomis aš pasidalinsiu ne tik su savo Patreon auditorija, kuri nėra didelė, jinai yra mažėjanti, aš manau, kad po šito jinai dar labiau sumažės, bet aš turiu metinius prenumeratorius, kuriem turiu įsipareigojimą ir bent jau metus turinį jiems aš tikrai kursiu, bet svarbiausio turinio aš taip pat pasidalinsiu jau tekstinę formą, taip pat ir nuotraukomis Facebook paskyroje, taip kad jūs galite mane susirasti. Tikrai esu dėkingas visiems už šitą kartu nueitą kelią. Jeigu mano blogas, mano kanalas YouTube platformoje atsirastų dabar, na, aš tiesiog neturėčiau jokių šansų. Taip kad tai, kad mes susitikome, tai, kad aš sugebėjau sukurti Šviniaus imperiją, ar ne, papasakoti apie Pušino sanatoriją, papasakoti apie pačias įvairiausias sukčiavimo schemas, finansinės piramidės, nežinau, nuo Oršausko iki šeimų maršo ir taip toliau, pasikalbėti apie Kremliaus trolius, pasikalbėti apie tai, kas darėsi Ukrainos karo metu, galų gale padėti Ukrainai, skiriant daugiau negu 40 tūkstančių eurų savo pinigų, organizuojant paramą ir taip toliau, visa tai buvo įmanoma tik todėl, kad tų gairių nebuvo. Na, o dabar mes turime situaciją tokią, kokia jinai yra. Jis buvo toks idiotas ir toks kvailas. Ir toks storas. Ir prie to aš turiu prisiderinti, būtų visiška kvailystė švaistyti laiką, pinigus teismams, žinant, kad juos pralaimėsi, suteikti tokius kozerius, ypač prastos reputacijos asmenim, kurie tikrai pasinaudos situaciją. Lygiai taip pat aš nemanau, kad man reikėtų staiga verstis per galvą ir keistis, tapti Laisvės televiziją arba kažkokiu kitokiu formatu, kuris atitiktų štai siūloma šitas vlogerių gairės. Aš turiu formatą, kuris man patinka. Aš turiu formatą, kuri man atrodo, kad aš šiam formatui puikiai tinku. Tai yra, aš dalinuosi savo nuomonę, labai dažnai kritišką nuomonę apie įvykius, apie tų įvykių dalyvius. Ir aš noriu išsaugoti laisvę tai daryti toliau, nes man tai yra pats svarbiausias dalykas. Ne pinigai, būtent todėl aš niekada nepardavinėjau reklamos, aš niekada nesusijau nei su jokiais fondais, nei su kažkokiam reklamos agentūrom ar panašiai. Būtent todėl aš dabar keliauju į Patreon, kur aš puikiai suprantu, jog žmonių bus žymiai mažiau, aš puikiai suprantu, kad visi naujai ateinantys žmonės ateidavo iš YouTube'o ir kai YouTube video nebeliks, mes po truputį užgesime. Bet geriau kalbėti su keliais šimtais žmonių, negu kalbėti su keliais šimtais tūkstančių žmonių ir žinoti, kad tu kažko negali pasakyti, bijoti kažką pasakyti, būti apribotam ir panašiai. Antra šio epizodo istorija, kuri labai aiškiai parodys, kodėl jokie sukčiai internete, jokie Kremliaus troliai nenukentės nuo naujo reguliavimo ir iš esmės jie niekuo nerizikuoja. Šiandienos pirmadienio balandžio 25 dienos informacija portale Delfi. Čia remiamasi Valstybinės mokesčių inspekcijos pranešimu. Patikrinusi garsaus nuomonės formuotojo veiklą, Valstybinė mokesčių inspekcija nustatė daugiau nei 200 tūkstančių eurų nedeklaruotų pajamų. Na ir čia kalba apie asmenį, kuris aktyviai reiškėsi socialiniame tinkle Instagram. Turėdamas 4 paskyras, jis reklamavo savo teikiamas virtualių valiutų rinkos, būsimų sporto įvykių lažybų pasiūlymų analizės paslaugas. Asmuo filmavosi, fotografavosi su grynaisiais pinigais, kurie neva išlošti lažybų metu ar gauti pardavus virtualias valiutas. Demonstravo tariamai prabangų gyvenimo būdą, rašoma pranešime spaudai. Kalbama apie tai, kad asmuo deklaravo gautas pajamas, tačiau, kaip teigiama, buvo nesumokėta apie 27 tūkstančių eurų pridinės vertės mokesčio. Na ir nuomonės formuotojų patikrinimo metu surašytas administracinio nusižengimo protokolas pagal ANK 187 straipsnio 1 dalį ir 150 straipsnio 3 dalį. ANK yra administracinių nusižengimų kodeksas. Pirmiausia, į akis krenta tai, kad Valstybinė mokesčių inspekcija, nepaisant to, kad nustatė teisės aktų pažeidimus, surašė protokolus ir net pati pasidalino šitą informaciją su visuomenė, neskelbė pažeidėjo nei vardo, nei pavardės. Tai yra, asmuo nepatiria jokių reputacinių rizikų, mes nežinome nei kas jisai, nei apie kokius kanalus kalba. Lygiai taip pat mes galime tik tai įsivaizduoti, kuo užsiėmė šitas asmuo iš Valstybinės mokesčių inspekcijos pateikto aprašymo. Nu ką, labas rytas, kajutnikai.
Sveikas, Pauliau, ką šiandieną apipisinėsim? Parašiukai sudėti, begas pas mane. Pasiekus 25 tūkstančius sekėjų Instagrame Krypto Lietuva, dviem žmonėm iš Louis Shop'o partemsiu, ką jie tik tai nori, ką tik tai jūs norite. Viską tai reikia padaryti pasiektos sekėjus iki 27 dienos, kol aš esu čia Dubajui. Viskas paprasta ir aišku. Kodėl toks dalykėlis? Nes šiandieną hitinom 15 tūkstančių. Ką aš savo pasidaunau tokią progą? Ne šįsieną. Ne. Patek, Filip! Bet galėjau būtą pasiimti. Kol jūs mėgat, mes sėdim prie stalo, kuris kainuoja daugiau negu jūsų mašta. Tiek paskirt, arba tu supranti, kai šie yra, arba nesupranti. Viskas paprasta. Ja, nebetelpa, nebetelpa. O dar kai šie padėtų, kai šie. Žmogau, pažįsi mane. Pinigai mane rūpė. Na ir iš kurgi visi šitie turtai, grinėjai pinigai, deimantinė šypsena, treningai prabangus ir polisis Dubajuje. Aišku, iš pardavinėjimo lažybų prognozių, iš kriptovaliutų, kur tau yra siūloma ateiti, susimokėti, gauti signalus ir labai labai greitai praturtėti. Ir tiek kartų jau apie tai kalbėta. Tai čia matai vakar dienos pelną, pasiimk savo matematikos mokytoją, sudėkit procentus ir paskaičiuokit, kiek būtum gavęs pinigų, jeigu būtum dėjęs 1000 eurų. Ir tada pamatysi tavo matematikos mokytoją, sakys, Tomai, gal pasimeta mano narystės? No. Ne. Nemanau. Krypto Lietuva pasiekus 10 tūkstančių sekėjų bus visom narystėm akcijos 5%. Galėsit mėnesį nusipirkti už 105 eurų ir po mėnesio karočias mokyti, va tai vabybė, nu, baisiausia stumyklė. Kur Krypto Lietuva Instagrame bus karočia kepšinė? Nepramazinkit tokios brogos. Kodėl sakau nepramazinkit, nes aš dabar, bet esu labai to užtikrintas, kad tai bus padaryti pinigai jum. Ir šitas projektas su šiuo etapu bus pšiu. Na, tas pšiu tikrai bus, bet ne projektui, o jūsų pinigam. Ir ne kažkur į viršų, o iš jūsų kišenės į sukčių kišenę. Kaip visą tai veikia, mes vėlgi daug kartų esame aptarę. Tai yra sukuriamos Discordo grupės, Telegram grupės, kuriuose yra dalinamas informacija apie tai, kokios fantastiškos lažybų prognozės arba kriptovaliutų signalai taip vadinami. Tai yra nurodymai, kur statyti, kokias sumas arba kokią kriptovaliutą pirkti arba parduoti tam, kad jūs galėtumėte daug uždirbti. Kaip fantastiškai šitos prognozės veikia, kokios jos tikslios, kiek daug žmonių uždirba daug pinigų. Štai čia yra Telegram kanalas Krypto Lietuva, kuris šiuo metu turi daugiau nei 6000 narių. Čia tai bus geras. Na ir jūs galite pasižiūrėti, 24% būtų jūsų pelnas, jeigu būtumėte pasinaudoję signalu, beveik 26% būtų jūsų pelnas, daugiau negu 26% būtų jūsų pelnas. Šią savaitę kol kas turim 177% pelno, na jūs galite pasižiūrėti 435 eurai per 31 minutę. Jeigu būtumėte dėję 1000 eurų, turėtumėte 435 eurus pelno per 45 minutes ir taip toliau. Jūs tiesiog galite pasižiūrėti, kad visur tai, kas yra čia rašoma, tai yra tiesiog fantastiški būdai uždirbti didesnius ar mažesnius pinigus. Na, jūs patys matote, kad ten per mėnesį 200% graža, tai yra kelis kartus atpirkti jūsų investiciją. Čia atrodo kaip ranka lengvai pasiekiamas tikslas.
Tai kągi, nariai dalinasi pelnu, dėkui, dėkui, nėra už ką. Čia matot, finansiškai nepriklausomų žmonės, kokiam 5-28, tai va įdėjai 1000 eurų, 400 eurų pelno. Nu čia, žodžiu, gražu. Aš netikiu. Tai, kas vyksta šiuose grupėse, kurios yra nemokamos, yra tiesiog akių dūmimas. Jum yra neparodomi tie signalai, kurie buvo neatspėti, ar ne, kurie buvo netikslus ir neteisingi. Jum yra neparodomi atsiliepimai žmonių, kurie buvo tiesiog apgauti ir sudeginti, buvo jų pinigai, o taip atsitinka iš esmės su visais, anksčiau ar vėliau. Žmonės žiūri, stebi ir tie, kurie yra kvailesni, jie sako, gerai, kodėlgi man ateiti į šitą grupę, kai man iš esmės galvoti nereikia, už mane viską padarys štai šitie labai turtingi, savo veidų neslepiantys veikėjai, kurie keliauja, kurie perka brangius laikrodžius, sako, kad turi po keletą būtų ir taip toliau. Žmogus sumoka už mėnesio narystę. Na, šiuo atveju jūs girdėjote kainą, 50% nuolaida yra lygu 150 eurų per mėnesį. Reiškia, be nuolaidos tai yra apie 300 eurų per mėnesį. Na ir jūs galite įsivaizduoti, kaip visa tai veikia, kai jūs tos pinigus sumokate. Pirmiausia, jums iš tiesų bus pasiūlyti signalai. Jie dažniausiai yra arba visiškai feikiniai, arba tiesiog nurašyti nuo kokių nors panašių rusiškų grupių. Niekas nesivargina, jokių analizių nedaro ir pats svarbiausias dalykas, niekas jums nėra teisiškai įsipareigojęs, kad šitos prognozės lažybų arba šitie kriptovaliutų signalai veiks. Tai yra jūsų pačių rizika. Ką jūs privalote padaryti, tai susimokėti sukčiams. Kai jūs susimokate sukčiams, toliau, jeigu nepasisekė, jūs negalite nieko apkaltinti. Jeigu jūs eitumėte į policiją ir rašytumėte pareiškimą, kad jūs buvote apgauti sukčių, na, pirmiausia, policija net iki teisminio tyrimo greičiausiai negalėtų pradėti, dėl to, kad sukčiai sakytų, žiūrėkite, jūs patys statėte lažybose, jūs patys pirkote arba pardavėte kriptovaliutą. Mes, vienintelis dalykas, už ką imame pinigus, tai yra už apmokymą, kaip naudotis arba lažybų tinklalapių, arba kriptovaliutų keitikla. Mes galime jum patarti, bet mes jūsų nevertėme nieko pirkti, mes nevertėme jūsų statyti, tai buvo jūsų pačių pasirinkimai. Jo labiau mes neprisimam atsakomybę, jeigu mūsų prognozė nebuvo tiksli, dėl to, kad 100% pataikyti yra neįmanoma. Na ir tiek, jūs liekate it musę kandęs, vieninteliai žmonės, kurie nerizikuoja šitoje schemoje, tai yra būtent šitie žmonės, kuriuos jūs matote savo ekranuose. Čia tas veikėjas, kur 200 štukų eurų, kad taip pagrinais vienuolį, galim šiandieną pavarytinti arba Kaune. Kuriuos aplankė valstybinė mokesčių inspekcija, kuriuos jūs matote dabar, dėl to, kad jie nepriklausomai nuo to, ar pasiseks ar nepasiseks, iš jūsų gaus pinigus. Jeigu taip atsitiks, kad jie pataikė su signalais, jeigu taip atsitiks, kad jums tiesiog pavyks kažką uždirbti, jūs vis tiek laikui bėgant tuos pinigus prarasite, tiesiog jūs mokėsite jiem ilgesnį laiką. Na, o jeigu jūs prarasite iš karto, toliau jūs būsite tiesiog išmestas iš tos grupės, jūs negalėsite ateiti ir kažkam pasiskųsti, jūs tiesiog būsite blokuojamas ir tokių žmonių nudegusių, nukentėjusių yra labai labai daug, bet lygiai taip pat daug yra naujai ateinančių, kurie šitomis pasakomis tiki. Ir jeigu jūs pasižiūrėtumėte į mokesčių inspekcijos išplatintą informaciją, mes kalbame apie 100 000 sumas. Jeigu tu, pavyzdžiui, nori, kad per 7 mėnesius ir pas tave būtų va taip chatoj 200 štukų eurų grinais, nes aš, pavyzdžiui, 2 mėnesius kėriau, taigi videkus kaip po 3 štukas eurų, ten kešinu, kiekvieną dieną, sakiau, čia šaikelės, žiaurų, pelnas, pizda, jūs manim netikėjot, galvoju, čia netikro šaibos, čia einu, dedu atgal, prašau, 15 minučių, TV3 žinios, viskas yra sukeltą į kelių irgi įrodymus iš Gamailo, 2.19-2.20 formų, viskas yra, pas mane VMI dabar reikia mokesčių tiek ir tiek susimokėti. Mėgokit toliau arba kelkit pinigus kartu su mumis. Kitaip tariant, sukčius atvirai tyčiojasi iš VMI, na ir tiesiog bando išnaudoti VMI pranešimą savo reklamai. Na, vėlgi, kad jūs suprastumėte, kas yra 200 000, nes žmonėm tai atrodo kaip kažkokia labai labai įspūdinga suma. Kai mes kalbame apie tai, jog per mėnesį žmonės sumoka 300 eurų, tam, kad jūs
galėtumėte susirinkti tokią sumą, jums reikia 700 žmonių. Jūs matėte, kad tūkstančiai žmonių yra Telegram kanaluose, dešimtis tūkstančių seka Instagram, jūs turite tikrai suprasti, kad yra žmonių, kurie ne po vieną mėnesį moka po tos 300 eurų. Tai tokiam sukčiui surinkti, pavyzdžiui, 500 žmonių, kurių kažkas nukris labai greitai, kažkas galbūt ilgiau, pasiliks nėra labai sudėtinga. O tai yra milžiniškos sumos. O kaip baisiai atrodo. Parodyk dėdė. Kasgi jam gresia, kai jisai buvo pričiuptas už rankos, kai jisai nemokėjo mokesčių. Valstybinės mokesčių inspekcijos pranešime spaudai yra nurodyti du administracinių nusižengimų kodekso straipsniai. 187 straipsnio pirma dalis – ataskaitų, deklaracijų ar kitų mokesčių administratoriaus funkcijoms įgyveninti reikalingų dokumentų ir duomenų pateikimo tvarkos pažeidimas. Taigi, turto ir pajamų deklaravimo tvarkos pažeidimas, turto ir pajamų deklaracijų arba kitų su turtu ir pajamomis susijusių ataskaitų pavėluotas pateikimas mokesčių administratoriui ar nepateikimas neteisingų duomenų įrašymas į mokesčių administratoriui pateiktas turto ir pajamų deklaracijas arba kitas ataskaitas užtraukia įspėjimą arba baudą nuo 80 iki 180 eurų. Ir antrasis Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodekso straipsnis, už kurį gali būti baudžiamas šis asmuo, yra 150 straipsnis komercinės ar ūkinės veiklos tvarkos pažeidimai. Kalba apie trečiąją jo dalį. Šio straipsnio pirmoje dalyje numatytas administracinis pažeidimas padarytas vykdant nedeklaruotą savarankišką veiklą, užtraukia baudą nuo 780 iki 1100 eurų. Kitaip tariant, maksimum, ką gali skirti valstybinė mokesčių inspekcija, pati griežčiausia bausmė, subendrinu šituos du straipsnius, sudėjus baudas, būtų mažiau nei 1500 eurų. Kaip jums atrodo asmeniui, kuris gavo daugiau negu 200 tūkstančių pajamų, jūs ten matėte tas krūvas banknotų jo rankose, ar tai yra rimta bausmė, kuri gali jį atbaidyti nuo tokios veiklos ateityje. Kaip ir sakiau, jam sukčiavimas neinkriminuojamas, mes kalbame tik tai apie administracinių teisės aktų pažeidimus. Vapščiai, net ne pinigai. Kitais metais tai bus dar kokie du lemai. Ir peisiu irgi individualią veiklą, bybę aš dėlame. Lygiai taip pat mes galime kalbėti apie tą pačią Lietuvos radio ir televizijos komisiją, kuri galbūt galėtų reguliuoti štai tokių veikėjų kanalus, bet vėlgi, ką gali ta pati Lietuvos radio ir televizijos komisija? Skirti baudą nuo 150 iki 600 eurų. Vėlgi, kaip jūs manote, ar tai išgazdins štai tokius veikėjus? Niekada gyvenime nedirbu, net neįsivaizduoju, kas čia per jausmas ir net, na, kurva, užtenka pažiūrėti ir jasnę, kad na. Bet kai aš padariau apie tai epizodą ir jūs jį dabar matote, aš rizikuoju kur kas rimtesniais nemalonumais, todėl kad pirmiausia, aš nepakalbinau šito veikėjo. Tai yra, jisai gali kreiptis į teismą ir sakyti, Skirmantas Malinauskas pažeidė žurnalistinę etiką, dėl to, kad LRTK jau išaiškino, jog aš privalau jos laikytis, jisai neatspindėjo visų įmanomų nuomonių, jisai nepakalbino valstybinės mokesčių inspekcijos, jis nepakalbino, nežinau, policijos, prokuratūros, jis nepakalbino manęs, reiškia, mes jį galime iš karto bausti. Ir vien teismo išlaidos, kad jūs įsivaizduotumėte, tai būtų tūkstančiai eurų. Prieš dvi savaitės vyko teisinis procesas su Viktoru Uspaskichu už vieną posėdį. Pirmoje instancijoje, na ir visą tą iki tol vykusi procesą, Viktoras Uspaskichas paprašė teismo iš manęs priteisti daugiau nei 6000 eurų. Tai yra, pasakydamas, kad šitas žmogus sukčiauja ir perspėdamas jūs saugotis, aš rizikuoju daug didesnėmis problemomis, negu rizikuoja jis tai darydamas. Tokia yra Lietuvoje sistema. Logikos yra.
labai nedėkingas dalykas yra kalbėti apie temas, kurios yra plačiai aptartos. Aš tiesiog pradėsiu nuo bendresnių dalykų, kurie mano galva yra esminiai. Ir jeigu žiūrėti į šio epizodo temas, būtent ši tema yra svarbiausia. Būtent ji yra atsakymas į tai, kas vyksta Lietuvoje ir kodėl taip vyksta. Mes turime aiškiai suprasti, aš pats esu baigęs teisę. Ir mums visą laiką buvo sakoma, kad justicija est fundamentum regnorum. Tai yra teisingumas, teisė yra valstybės pagrindas. Ir tai yra visiška tiesa. Kai mes kalbame apie valdžių atskirimą, mes turime suprasti, kad nepriklausomi teismai, teisingumą vykdantis sąžiningai, jie yra pagrindas visų gerovės. Tai yra saugiklis, kad kitos institucijos veiks tinkamai, tai yra saugiklis, kad negalės įsigalioti stipresniojo teisė, ar ne, kad bus apsaugotas tas, kuris yra teisus, o ne tas, kuris, pavyzdžiui, turi daug pinigų arba daug politinės įtakos, nuo kurio gali priklausyti teisėjo karjera ir taip toliau. Aš galvojau, kaip man į 15 minučių sutalpinti visas savo mintis, ir aš nusprendžiau, kad aš pasirinksiu patį nedėkingiausią kelią. Mano paties bylos šiuo metu yra teismuose, jos nebejotinai pasieks Lietuvos aukščiausiai teismą, bet aš turiu sureaguoti į tai, ką žiniasklaidai teigia Lietuvos aukščiausiojo teismo pirmininkė Sigita Rudėnaitė. Teismas turi būti nepriklausomas, net jeigu jūs visi žmonės Lietuvoje galvojat, kad jūs jau nuteisėt, aš neturiu teisės kaip teisėją tą daryti. Ir nepriklausomas teismas yra vertybė. Visi žmonės kažkodėl yra linkę tada, kai su jais nesusieti reikalai, galvoti ir priskirti save prie tų, kurie smerkia, prie tų, kurie turi galę. Tačiau labai nesunkiai atsitinka taip, kad apsiverčia situacija ir tau pačiam vakar smerkus teismą, rytoj reikia įeiti. Tai pagalvokim, kas bus tada, jeigu jūsų interesas teisme susidurs su galingais politikais arba su turinčiais valdžią, tarkim, piniginę. Ar iš tikrųjų tada bus taip pat? Ir ar iš tikrųjų nereikia pasikartoti ir žmonėm aiškinti, kad visgi, nežiūrint, kad teismas klysta, nepriklausomas teismas yra vertybė, nepriklausomas nuo jų įtakų. Ir visi pilietiniai visuomenė, jie turėtų ginti šitą idėją. Kai aš žiūrėjau šį Aurimo Perednio ir Sigitos Rudėnaitės pokalbį Delfi portale, aš galvojau apie du dalykus. Pirmiausia apie tai, kad jį pažiūrėjo mažiau nei 1000 žmonių YouTube kanale ir aš galvoju, na, mum labai, labai, labai mažai rūpi dalykai, kurie iš tikrųjų yra patys svarbiausia. Man dzin. Ir antras dalykas, apie kurį aš pagalvojau, buvo tai, kad daugelis minčių išsakytų Sigitos Rudėnaitės visiškai atitinka mano požiūrį ir mano pažiūras. Vienintelis dalykas, kuris mane labai nustebino, yra tai, kad visos šios mintis galų gale Sigitos Rudėnaitės lūpomis susiveda į tai, kad Lietuvoje teismai yra nepriklausomi, Lietuvoje teismai sprendžia remdamiesi įstatymų ir sąžinę ir MG Baltic byloje priimtas sprendimas yra tai patvirtinantis įrodymas. O man atrodo, kad yra lygiai priešingai. Man atrodo, kad mes aiškiai suprantame, ko reikia siekti, kad visuomenė iš tikrųjų turi norėti nepriklausomų, drąsių, sąžiningų teisėjų ir teismų, turi ginti tokią sistemą, bet Lietuvoje tokios sistemos nėra ir MG Baltic byla tai dar kartą parodė. Bet aišku, vėlgi, kas aš toks, kad aš ginčiučiaus su Lietuvos aukščiausio teismo laikinąja vadove, mes galime tiesiog pasižiūrėti į skaičius ir pasidaryti išvadas patys. Pirmiausia, pažvelkime į tai, kiek griežta bendrai Lietuvos teisingumo vykdymo sistema. Čia yra Eurostat oficiali statistika, na, matote, kad jinai šių metų Liepą turėtų būti atnaujinta, tai yra 17-19 metų duomenys, bet mums jie puikiausiai tinka, mes galime pamatyti labai aiškią tendenciją, kuri praktiškai nekinta. Tai yra statistika, kiek 100 000 gyventojų Europos Sąjungos ir ne tik Europos Sąjungos, bet bendrai Europos šalyse yra kalinčių asmenų. Ir jūs matote, kad Lietuva čia Europos Sąjungoje yra nebejotina lyderė. Tai yra 227 asmenys 100 000 gyventojų Lietuvoje atlieka realias laisvės atėmimo bausmės už grotų. Kalbant apie Europos Sąjungos vidurkį, jis yra dvigubai mažesnis. Na, o jeigu mes kalbėtume apie visą Europą, tik tai Turkija turi prastesnę statistiką, kur 325 asmenys 100 000 gyventojų atlikinėja realias laisvės atėmimo bausmės. Jeigu teismai tokie griežti,
kalbant apie eilinius Lietuvos Respublikos piliečius, kai mes kalbame apie politikus, jie turėtų būti dar griežtesni. Kodėl? Todėl, kad politikam yra taikomi aukštesni atsakomybės, skaidrumo standartai, todėl, kad politikai valdo mūsų visų turtą, mūsų visų pinigus, todėl, kad politikai yra vieši asmenis, politikai duoda priesaiką ir taip toliau. Na, pasižiūrėkite į, pavyzdžiui, Skandinavijos šalis, kur aukštas pareigas užimantis politikai yra priversti trauktis dėl to, kad sumaišė kreditinę kortelę ir savo darbinę kortelę apmokėjo kokią nors ten privačią sąskaitą, kur buvo šokoladukas koks nors ar panašiai. Tokia smulkmena meta šešėlį ir priverčia politikus naudoti atsistatydinimo institutą tam, kad skandalas nepabaigtų jų politinės karjeros. Kaip yra Lietuvoje? Lietuvoje yra lygiai priešingai. Prisiminkite tiesiog visas didžiausias politinės korupcijos bylas. Portalas 15 min straipsnis prieš MG Baltic buvo Rubicon, kodėl žlugo didžiausia politinės korupcijos byla. Na ir 2004 metais, kai ši byla vyko, aš jau dirbau žurnalistu. Čia yra nuotraukos tuometinių Seimo narių Arvido Vidžiūno, Vytauto Kvietkausko ir Vytenio Andriukaičio. Jie visi figuravo būtent Rubicon juodosios buhalterijos sąsiuviniuose. Taip pat čia trūksta tuometinio Vilniaus mero Artūro Zuoko, kuris ten buvo įvardintas kaip abonentas, būtent nuo to laiko jam ir prilipo abonento pravardė. Na, o viskas buvo labai paprasta, STT fiksavo pokalbius Andriaus Janukonio ir kitų Rubicon savininkų, kuriuose buvo kalbama apie įtaką politikam, taip pat ir duodant kišius. Na, jūs matote, prokurorai įtarė, kad už Rubicon Group, kuri dabar vadinasi ICOR, naudingus sprendimus Vyteniui Andriukaičiui per kelis kartus galėjo būti sumokėta 95 tūkstančių litų, Arvidas Vidžiūnas galėjo gauti 40 tūkstančių litų ir Vytautas Kvietkauskas 25 tūkstančius litų kyšių. Na, bet teismo ši byla net nepasiekė dėl įkalčių stokos. Nieko negaliu padaryti. Tais pačiais 2004 metais prasideda dar viena didžiulė korupcinė istorija, tai yra Alstom kyšininkavimo byla, kuri, aišku, irgi baigėsi niekuo. Delfi portale 2020 metų straipsnis, prokuratūra nutraukė tyrimą Alstom galimo kyšininkavimo byloje. Ir čia yra rašoma, kad prokuratūra nutraukė tyrimą dėl įtarimų, kad Lietuvos valdžios atstovai prieš daugiau kaip dešimtmetį galėjo gauti kyšių iš Prancūzijos įmonių grupės Alstom, jai siekiant užsitikrinti laimėjimą viešuosiuose pirkimuose ir netrukdomą projektų įgyvendinimą. Jūs galite susirasti mano epizodą, tam skirtą Pranciškus Jurgutis labai išsamiai papasakojo, kaip nešiojo kyšius, kokiomis sumomis mes kalbame apie milijonus grinaisiais, taip pat ir Viktorui Uspaskichui bei kitiems šiuo metu aukštas pareigas užimantiems politikams. Jisai buvo apklaustas Jungtinėje karalystėje. Jungtinėje karalystėje buvo nuteisti asmenys, kurie prisipažino, kad dalino kyšius Lietuvoje, tačiau Lietuvoje viskas baigėsi tuo, jog prokuratūra net į teismą bylos netidavė. Aš realistas, viską suprantu. Garsioji darbo partijos juodosios buhalterijos byla, kuri truko beveik 10 metų, vėlgi veiksmas vyksta 2004-2006 metais, kalbant apie apgaulingą apskaitos tvarkymą, Delfi straipsnis, nuosprendis darbo partijos byloje, Uspaskichas į kalėjimą nesės. Na ir čia jau yra apeliacinės instancijos sprendimas, kuris iš karto įsigalioja, tai yra tas pats Vilniaus apygardos teismas Uspaskichą pripažįsta kaltu, skiria jam realią laisvės atėmimo bausmę, tačiau apeliacinis teismas anksčiau 4 metų laisvės atėmimo bausmę nuteistam Viktorui Uspaskichui teismas skiria 6,8 tūkstančių eurų baudą. Jis nuteistas tik dėl apgaulingo apskaitos tvarkymo ir be jokios abejonės į jokį kalėjimą, į jokius pataisos namus jis nesės. Priešingai puikiai matote, kad Uspaskichas tęsė aktyviai savo politinę karjerą ir visa tai, kas buvo, jam yra tiesiog nemotais. Nemaniau, kad tai baigsis. Aukščiausiasis teismas išteisino dėl korupcijos nuteistus Rolandą Paksą ir Gedvydą Vainauską. Turbūt prisimenate šią istoriją. Gedvydas Vainauskas yra Lietuvos ryto žiniasklaidos grupės vadovas. Rolandas Paksas tuo metu vadovavo Tvarkos ir teisingumo partijai. Tai yra per apkaltą nušalintas Lietuvos Respublikos prezidentas. Ir jie susitinka pasikalbėti. Tvarkiečiai tuo metu valdo aplinkos ministeriją. Gedvydas Vainauskas kalba apie Prienuose statomą Norfos parduotuvę. Na, ir jai niekaip nepavyksta gauti reikiamų leidimų. Yra kalbamosi, kągi už tai gali pažadėti Gedvydas Vainauskas. Rolandas Paksas sutarė su Gedvydu Vainausku.
pasiskambina aplinkos ministrui, per vieną dieną yra realiai išsprendžiamos visos problemos. Nieko ypatingo. Šios penkios bylos, įskaitant MG Baltic bylą ir priimtą pirmos instancijos sprendimą, man atrodo, labai aiškiai iliustruoja tendenciją. Ir aš siūlau dabar pamiršti politinės partijas arba asmenybės, nes čia visada yra tuščia diskusija. Kažkam patinka liberalai, kažkam patinka darbo partija arba tvarka ir teisingumas, ir kai tu tik tai pradedi apie tai kalbėti, labai dažnai žmonės sako, ai, tu esi šališkas, čia bandoma susiduroti su mūsų mėgstamais politikais ir taip toliau. Tiesiog pabandykite atsiriboti nuo viso to ir įsivaizduoti situaciją, kai didelės politinės partijos pirmininkas, kuriam yra prognozuojama premjero kėdė, susitinka su įtakingiausiu šalyje koncernu, koncerno viceprezidentu, koncernas valdo taip pat ir didžiulę žiniasklaidos grupę, iš jo gauna degtinės dėžutėje 106 tūkstančius eurų. Buvo ten paskolos raštelis, nebuvo, tai nėra labai svarbu. Viskas vyksta prieš rinkimus. Dar daugiau, koncerno viceprezidentas vėliau viešai pareikš, kad jis tokiu būdu rėmė politinę partiją. Teisėja, kuri viena iš teisėjų, kuri priėmė šitą sprendimą komentuodama jį, pasakys, aš puikiai suprantu, kad pinigai už nieką neduodami. Na ir mes matome tokią situaciją, praeina 6 metai ir visi yra išteisinami, kaltų nėra. Patikėti negaliu. Aš nemanau, kad žmonės mano, jog teisingumas yra įvykdytas, ir aš nemanau, kad apskritai tokia situacija yra būdinga vakarų Europai arba Skandinavijos šalim. Tai kažkas iš labiau Rusijos, Baltarusijos repertuaro, galbūt Centrinė Azija, galbūt Pietų Amerika. Ir žmonės pradeda tai pastebėti. Tai rezumuokime, ar MG Baltic byloje priimtas pirmos instancijos teismo sprendimas buvo netikėtas. Jokių būdų. Jis yra visiškai dėsningas jau kitų išvardintų sprendimų kontekste. Bet jis yra labai stipriai nuvilintis. Todėl nereikia stebėtis, kad politikai su degtinės dėžutėmis prigrūstomis 100 tūkstančių eurų ir toliau iš teismo salės išeis iš didžiai pakelę galvas, žinodami, kad jie nieko blogo nepadarė. Tiesiog tokia yra šiuo metu teisingumo sistema Lietuvoje. Jau viskas, atrodo, viską praradau, sveikatos nėra, čia siūlo kalėjimą, jau nieko, niekam nepasakysi, kai sako, dar firmos didelės ir paprastam žmogeliui, nu ten buvo, man jau viskas. Viena mintis, kad jau prarandu viską, ką turiu ir dar uždarytas būnu pataisos namuose kažkur. Nu, paskui po savaitės išlindo toks įrašas, va, kad registratoriaus to žmogaus. Redakcija gavo šokiruojantį vaizdo įrašą, kuriame matyti, kaip prieš savaitę iš tiesų įvyko tragiška avarija Kėdainių rajone. Per incidentą buvo sužaloti 3 žmonės, viena moteris nukentėjo gana sunkiai. Vaizdo įrašas atskleidžia naujų avarijos detalių, galinčių keisti visą tyrimo eigą. Į redakciją kreipęsis Raimondas ne tik pasidalijo kur kas raiškesnių vaizdo įrašų, tačiau atkreipė dėmesį į tai, kad eismą reguliavę darbininkai patys davė ženklą vairuotojams važiuoti, tad kodėl tuo metu, kai buvo leista transportui judėti, ekskavatoriaus vairuotojas atliko manevrą, neaišku. Taip pat žiūrovui neramu dėl kai kurių faktų, mat mano, jog tyrimui įtaką gali turėti didžiosios Lietuvos statybų įmonės. O Jėzau! Jo, matei, kas dėjasi. Ką? Matei, kas darėsi. Priekį pamatei. Gniešk iš kalbų, ką avarija iš kartų. Kai su kaušu dėjo į mašiną. Kaušo? Nu. Ja. Bet čia ta pati, kur stovėjau prieš mums. Nu. Gerai, kad mes iš paskos važiavom, su kaušu dėjo į mašiną. BMW automobilyje buvo 4 asmenys, vienas asmuo žuvęs ir vairuotojas buvo sunkiai sužalotas. Nu, prabūdau ligoninį, kai pasakė, buvo kalbos iš vis dar, kad net nevaišysiu. Nu, gulėjau, kaip pasakyti, ten po tų vaistų, toksai nesupratau, kas vyksta, paskui pradėjo aiškėti, kaip kas. Pradėjo pasakot, kad čia avarija, tas pradėjau kažką atgaminti, ta prasme. Paskui po 2 savaičių paskambino
žuvusias sūnus, sako, ir žinai, kad mama myrė, tai nu, taip ir vos neprisėdau ant žemės tuo momentu, kai pasakė, buvo žiauriai sunku, nes aš tą žmogų daug metų pažinojau. Tai yra dviejų Lietuvoje žinomų kompanijų na, bendras darbas. Tai yra viena kompanija išnuomoja eskavatorius, kitai Lietuvoje žinomai kompanijai, kuri atlikinėjo darbus ir nuomavosi tą techniką. Tai yra paskutinė istorija, paskutinė šio epizodo tema. Šis valandos epizodas turėjo atsirasti vasario pabaigoje. Būtent tada buvo nufilmuoti šie vaizdai, tačiau prasidėjo karas Ukrainoje ir be jokios abejonės temos pasikeitė. Aš nenoriu šios temos pasilikti savo stalčiuje, dėl to, kad aš esu pažadėjęs konkrečiai šiam žmogui viešumą. Aš manau, kad tai dabar ir įvyks. Žmonės šitą istoriją pamatys, prisimins. Geroji dalis yra tai, kad apie šią istoriją kalbėjo žiniasklaida, jinai nėra nauja, bet man jinai buvo įdomi būtent šiuo požiūriu. Yra visiškai paprastas eilinis žmogus iš kaimo, yra didžiulė bendrovė, yra rimti advokatai stovintis prieš jį, bendrovė Mitnyje, taip pat bendrovė Kauno tiltai, bendrovė Mitnyje priklauso ekskavatorius, kuris nušlavė nuo kelio, jūs matėte BMW automobilį, kuriame buvo 4 žmonės, moteris žūsta, vairuotojas sunkiai sužalojamas. Iki tol, kol pasirodė šis įrašas, visa kaltė buvo verčiama vairuotojui, buvo aiškinama, kad jisai nepaisydamas draudimo reguliuotojo važiuoti, pavažiavo, dėl to jisai pažeidė kelių eismo taisyklės, na, ekskavatorininkas jo nepamatė, dėl to įvyko eismo įvykis. Vėliau, atsiradus įrašui, situacija pasikeičia ir jisai yra, pats įvykis yra perkvalifikuojamas, vairuotojas tampa nukentėjusioji. Byla šita yra išskirtina labai svarbiu momentu, tai yra vaizdo įrašo atsiradimu. Jeigu vaizdo įrašo nebūtų ir atsitiktinai nebūtų važiavęs paskui BMW automobilis, kuris įrašinėjo vaizdą, be abejonės mano atstovaujamojo statusas būtų visiškai priešingai. Jeigu šiandieną jisai yra nukentėjęs asmuo, tai aš nebejoju, kad jo statusas būtų kardinaliai priešingas, tai yra kaltinamojo. Tačiau procesas tęsiasi jau 3 metus ir iki šiol visiškai nėra aišku, kuo jisai pasibaigs. Kodėl? Todėl, kad dabar atsiranda naujos versijos, atsiranda jau praėjus 3 metam, atsiranda nauji greičio matavimai, teigiant, kad nedideliame kelio ruože galima važiuoti 100 km per valandą greičiu. Labai trumpas tas atstumas iš tikrųjų. Ir čia va, jau matosi vingis, vėl čia net nebuvo, tai jeigu jau toks greitis, tai aš ten tiesiai to vienpusio eismo būčiau nuvažiavęs, nu nelogiškai iš tikrųjų. Tuo labiau, kad mes pravažiavom prieš kelias minutės į tą pusę, viskas, nu, taip pat tvarkingai ten, irgi nežinau to greičio, bet mes važiavom į tą pusę, aš per dieną 5 kartus tą dieną važiavau, tuo pačiu keliu čia. Ir aš tikrai negalėjau pagalvoti, kad jisai man palynos atsuks tą ekskavatorių šaltą. O sakyk, o čia tie remontai jau senai vyko, ta prasme, keletą dienų? Tai jau keli mėnesį vyko čia, nes čia visą atkarpą nuo Kėdainių pradžios, bei kuo dabar naujas tas kelias padarytas iki, nu, dar ten toliau visur Vyliškį. O tau dažnai čia tekdavo važinėti? Jo, aš šį dieną po penkis kartus pravažiuodavau čia, o ten mano namas matosi, va ten tiesiai, tai aš va ten valukosiu. Tai iš šioje byloje pagal vieno iš gynėjų prašymą buvo atlikta ekspertizė, kuri prieštarauja Lietuvos teismo ekspertizio centro atliktai ekspertizės išvadai. Na, tik tai įdomi detalė, aš kar pasakysiu, kad jeigu šioje byloje iki teisminio tyrimo metu buvo paskirta ekspertizė, kurioje buvo vertinami visų tame, na, įvykyje dalyvavusių asmenų veiksmai, tai yra tiek BMW vairuotojo, tiek ekskavatoriaus operatoriaus veiksmai, tiek asmenų, kurie turėjo organizuoti saugų pravažiavimą, kada kelio atkarpoje, kurioje vykdomi darbai, tai šiuo atveju buvo pateikta tokia išvada, kurioje buvo vertinami išimtinai BMW vairuotojo veiksmai.
Tai mano įsitikinimo be bejonės vaizdo įrašas geriausiai parodo, kad BMW vairuotojas neturėjo galimybę sustoti prieš tą kaušo pasukimą, kadangi eskavatoriaus kaušas buvo pasuktas tada, kada jau BMW automobilis pravažinėjo pro eskavatorių. Nu, jaučiuosi tai iš tikrųjų labai nekaip, nes, sakau, kaip ir paprastam žmogeliui, tokiam prieš tokias didelės bendrovės, nieks man nieko, nieks tą prasme nesidomėjo, ar ten man gerai ar negerai, iš vis tokių kalbų net nebuvo. Ir aplamai dabar, kaip buvo, kaip sakė, kaip šnekėjo advokatas, kad yra greitį nustatinėję dabar tų bendrovių ekspertai privatus jau. O teismo ekspertas, kur buvo nustatęs greitį, tas jau nebetinka jam greitis. Žodžiu, visiškai klasikinė situacija. Pas mus kanale buvo epizodas apie mamą, kuri vairavo automobilį. Avarijos metu žuvo jos 10-metė dukra. Iš Varėnos berods 6 metus vyko procesai. Prokurorai su didžiuliu atkaklumu siekė patraukti atsakomybę mamą. Galų gale teismuose priimti sprendimai, kurie išteisino moterį, kuri ir taip neteko savo dukros. Na ir dabar jau klausimas yra dėl kito vairuotojo atsakomybės. Vėlgi artėja senaties terminai, neaišku, kaip šita byla išsispręs. Čia situacija yra kažkiek panaši. Praeina 3 metai ir tada prasideda labai daug klausimų, o ar teisingai nustatytas greitis, o iš tikrųjų ar tai, kas užfiksuota įrašė, ar tuo galima tikėti, ir taip toliau, ir taip toliau. Reikia eiti į detales, reikia tokiose istorijose žiūrėti į viską nuosekliai, pasakoti viską nuosekliai, kalbėjausi aš būdamas teismo salėje, būdamas teismo posėdyje, po posėdžio kalbėjausi ir su advokatais, jie sako, žiūrėkite, dar čia nieko neaišku, galbūt būtų laikų stabdęs, būtų išsaugojęs gyvybę, ir taip toliau, ir taip toliau, galbūt čia yra kaltas ne ekskavatorininkas ir ne vairuotojas, o žmogus, kuris leido važiuoti tokiu metu. Žodžiu, painiavos yra labai daug, bet kai tu matai žmogų, kuris gyvena prie kelio kažkur kaime, tokioj su triušusioj troboj, ar ne, ir jis ateina į teismo salę, kur prieš jį stoja 3-4 rimti advokatai rimtų įmonių. Nežinau, man asmeniškai norisi tikėti, kad teisėjas įsiklausys pirmiausia į to žmogaus argumentus. Spėjau įsisegti diržą, nors atrodo kilometrą pavažiuoti reikia, bet realiai būdavo, tikrai nemeluosiu kartais, kad ir neprisisegi tokį atstumą važiuodamas, bet būtent tą dieną prisisegiu, nes būčiau čia nekalbėjęs dabar. Susitiksime Facebook'e, susitiksime Patreon, kol dar turiu galimybę tai daryti. Na, pasižiūrėsime, galbūt laikui bėgant šita absurdiška situacija išsispręs ir toks reguliavimas bus keičiamas. Jeigu ne, kaip ir sakiau, tokių vlogerių kaip aš tiesiog nebus, arba žmonės tai darintis labai stipriai rizikuos elementariai pralošti bet kuriame teismo procese arba bet kurioje priežiūros institucijoje. Aš galiu tik tai padėkoti visiems, kurie visą tą laiką buvo kartu. Aš galiu pasakyti, kad man atrodo, jog tas laikas buvo praleistas prasmingai. Aš labai džiaugiuosi, kad tokią galimybę turėjau, kad tokią galimybę vis dar turiu. Galbūt man tą galimybę pavyks išsaugoti ir ateityje. Taigi ačiū jums visiems ir sėkmės.